Sport In. Ačiū. Martynai, sveikinam su medaliais. Kokios nuotaikos kėlėt koją ant pečiaus? Dviprasmis viskas. Reikia yra kartu pralaimėti paskutinės turnyro varžybas. Tikrai apmaudu, bet turim pripažinti šiandien mūsų varžybose jie buvo geresnė komanda. Jie žaidė geriau ir tikrai sveikinam Prancūziją. Bet tikrai turim žiūrėti teigiamas pusės vis tiek. Sidabro medalį ne kiekvieną dieną laimė ir tikrai didžiuojasi vyrais. Kaip sakant, nenoriu sakyti, kad iššokom aukščiau bambus, bet tikrai padarėm tikrai labai didelį darbą. Ir tikrai didžiuojasi visą komandą. Apie pačias rungtynes kalbant, pirmoji pusė prancūzai stabiai pataikė iš įvairių pozicijų. Ar čia jų, sakysim, užsivedimo klausimas ar ir gynyba kažkiek sušlubavo? Negalima tikėtis, kad tokia komanda kaip Prancūzija pramės metimus. Aišku, jie pataikė puikiai, bet tai yra aukščiausias lygis krepšinio ir... Kaip sakiau, jie šiandien laimėjo pelnytai, tarkim taip. Ir aišku, labai sunku buvo pirmas kelnys, ar buvo neblogas, antram kelnyje tikrai buvo įvyko tas lūžis. O po to jau, kad ir kaip pasistengtum, kad ir kaip norėtum, jau labai sunku tą didelį skirtumą žaisti, nes ir jie jau su dideliu pasitikėjimu žaidžia ir, kaip pasakyti, yra labai gera komanda. Kada jau supratote? Nežinau, nenoriu apie tai kalbėti, kada supratom. Mes stengiamės kauti, kaip pat kiautis iki to galo. Galbūt jau žinojau paskutinėm minutėm, kad pralošė, bet vis tiek rankų lėsti niekada negalime. Pabaigoj sustojo ratų, padėkojot vienas kitam? Tiesiog. Kapitonas tarė kelis žodžius, kad ir kaip skaudu šio momentu, mes vis tiek vieni kitais didžiuojamės. Žygiavom didelį tolimą kelią ir padarėm tikrai labai gerą darbą. Ar didelės staigmena, kad Parkeris 4 taškus pelnė per pirmus du kelnius, nepaisant to prancūzai 50 įmetė, kur šaudė Batumas yra ir visa kita kompanija? Tai dėl to Prancūzija ir yra čempionai, dėl to yra gera komanda. Ir jeigu sustabdo vieną į lyderį, kiti atsiriša. Didelį ačiū. Jau palaikymas tikrai buvo jaučiamas. Atsiprašom, kad taip šios varžybos taip susiklostė, bet kokia tikiuosi, kad tas šis turnyras buvo mažytė šventė Lietuvai. Kiek laiko polsio? Nežinau.